Labas vakaras, mėly CNBet nacionalinės krepšinio lygos gerbėjai. Telšių sporto arena jūsų ekranuose. Ginčo kamuolio, tačiau pirmąjį ginčo kamuolį laimi šeimininkai. Kol kas be tritaškių, bet net nebejoju, kad šiandien turės galimybę atakuoti iš toli. Atakuoja, tiesa taip pat netaiklus metimas, pasileidžia į priekį jau Telšiai. Deividas Rasys greitajame puolime, trys taškai. Dabar jis gauna kamuolį po krepšių prieš Balčiūną, išvengia žingsnių. Atakuojant iš toli. Danisevičius. Jo metimas, trys taškai. Danisevičius prieš Tomą Rimšą. Išrašo pamokų Tomas savo oponentui ir susikūrė atletas, vėlgi įstrigusi ataka. Gera Telšių komandos gynyba, kuri buvo šiek tiek skilėta pirmajame kelinyje. O du geriausi pasirodymai atakuojant iš toli, Kavetskis būtent dabar visiškai laisvas. Pocius po krepšiu nusimeta Bružui, visiškai laisvas Ernestas Bružas. Savetskis. Babkauskas atsidengia, derinys jam, trys taškai krepšyje. Dar vienas laisvas tritaškis, Rebelis užsikūrė. Baudžiamos. Neatsargus perdamas, Norkus kamuolį pavogė, Razutis iki galo, kairę ranką. Kaprijanovas savo energiją šiaip duoda labai daug, Jakštas vos nesužingsniuoja, bet Edas nėra jau toks produktyvus, kaip buvo antrajame tarpusio mače. Nusiemo, dar du jo taškai, vėl plus 10. Čia saldainiukas išrašytas, o komandoje jis demonstruoja gerus skaičius, Ignas Razutis iš susitikimai. Danisevičius graži verpstė, bet Deividas Rasys. Šiandien pasižymėjusiu. Vilius Pocius kol kas taškų nepelnė, čia dar perimtas kamuolys. Ignas Razutis, kad galėtų atletas čia sukurti staigmeną. Juolab dar ir kamuolį jie praranda, greitajame puolime Telšiai. Ernestas Bružas. Jo nusivylimo iš tikrųjų dabar netgi ne kaip ataka vystėsi, žiūrėjau, o į Danisevičiaus emocijas. Visiškai nebėra to upo motivacijos ir grįžti į gynybą. Paskutinis čia Karolis būtent į gynybą ir grįžta Fasoiro. Na ir eilė sezonų, kuomet žaidė universitetų krepšinyje, jis tų kamuolių imdavo daug. Fasoiro, oi, gauna bloką Tomas Balčiūnas. 100 taškų galbūt bus pasiekta kitose rungtynėse, o šiandien galutinis rezultatas 97-71, vėlgi. Užfiksuokime faktais, Telšių komanda laimė šį sezoną 15 savo namų rungtynes.